Sveiki visi prisijungę prie šiandienos webinaro. Labai atsiprašau, buvau užmutinus save. Ir labai norėčiau, kad parašytumėte mums į bendrą mūsų public chatą, ar mane matote ir ar girdite mane visi. Šiuo metu turime 13 prisijungusių mokytojų, mokinių, tėvų ir ateities studentų tikriausiai. Ir galbūt norėčiau šiek tiek dar luktelti, kad visi prisiregistravę žmonės prisijungtų ir jau tada labai trumpai prisistatysiu apie save, ką aš čia prieš tai 2 minutės kalbėjau, bet buvau nusitildinus save. Taigi. Girdime ir matome. Puiku, ačiū. Ačiū, Gabrielė, ačiū, Kristupai. Labai smagu, kad prisijungėte šiandien prie mūsų ir prie mūsų webinaro ciklo. Tai jau yra 3-asis mūsų webinaras apie studijas Europoje anglų kalba. Ir atsiprašau, šiuo metu turime 14 prisijungusių. Tikiuosi, kad bus jūsų šiek tiek daugiau ir galėsime plačiau susipažinti ir atpažinti sritis, kuriuose jūs norėsite studijuoti ir tai taip pat šalis, kurias norėsite išvažiuoti ir studijuoti ir kurti brandesnę ir šviesesnę ateitį. O trumpai norėčiau prisistatyti labai apie save su Veronika, studijų užsienyje koordinatorė ir taip pat pati esu baigusi mokslus užsienyje, studijavau Danijoje ir Anglijoje, esu pati paragavus, kaip sakoma, tos užsienio studijų duonos ir tikrai esu labai laiminga, kad pasirinkau būtent savo kelią studijuoti būtent užsienyje, nes tai atvėrė labai daug galimybių man kaip asmenybei, tiek iš asmeninės, tiek iš profesinės pusės. Ir to paties tikrai linkėčiau ir jums visiems šiandien prisijungusiems. Ir dar tikriausiai palauksime minutę dvi, kol prisijungs šiek tiek daugiau žmonių. Ir taip pat noriu paminėti, kad turime public chatą, kuriame galėsite visos sesijos metu rašyti klausimus, į kuriuos atsiprašau, seminaro metu galėjau, kai pasibaigs viskas, galėsiu jūsų visus klausimus atsakyti ir galėsime bendrauti toliau. Taip pat pirmoje skaidrėje matote mano kontaktinius duomenis, atsiprašau, tai yra mano numeris ir mano asmeninis paštas, tai tikrai, kol dar turime laiko, galite drąsiai užsirašyti ir stoti į eilę konsultacijai, kurios metu galėsime aptarti jūsų ateities galimybės užsienyje. Kaip matau, šiuo metu turime 14 prisijungusių klausytojų ir jau 5 minutės, kai pradėjau webinarą, tai manau tikrai nieko nelaukdama ir nedelsdama pradėsiu šį webinarą apie studijas Europoje anglų kalba ir savo pamoką šiandien galbūt norėčiau pradėti nuo tokių pagrindinių atsakymų į vieną svarbiausių klausimų, kodėl studijos užsienyje. Tikriausiai atsiras begalė atsakymų, kodėl ir begalė klausimų, kodėl būtent studijos užsienyje ir tikrai ne vienas ir ne du turi savo priežastis, kodėl jie renkasi studijos užsienyje, bet visgi mes tikime, kad būtent studijos užsienyje jos paįvairina ir padidina kvalifikaciją ir atsiranda platesnis akiratis ir atsiranda tas kitoks šiek tiek platesnis mąstymas apie tai, kaip galima gyventi geresnį gyvenimą, kaip galima užsidirbti daugiau pinigų nei tas kažkoks minimumas ir tai tiesiog praplatina jūsų akiratį ir būtent studijos užsienyje jos pakeičia tą, kaip sakoma, outside of the box mąstymą ir padeda jums pasisemti daugiau ne tik mokslinių žinių, bet ir praktinių kasdienių.
žinių. Ir žinoma, ta tarptautinė aplinka, jinai praplės ne tik jūsų mąstymą, kaip minėjau, bet ir akiratį ir išmokins jūs bendrauti su skirtingų kultūrų žmonėmis. Ir ta pati aplinka galbūt išmokins jūs prisitaikyti įvairiose situacijose, kalbant tiek apie studijas, tiek jau apie patį darbą po studijų. Nes, kaip žinia, studijos užsienyje jos yra orientuotos į praktiką. Taigi, tą praktiką tarptautinėje aplinkoje galima panaudoti labai įvairiai. Ir būtent studijos užsienyje jos užtikrina, jau užtikrina darbą po studijų. Ir šios seminaro, webinaro pamokos pradžioje prisistačiau ir minėjau, kad esu baigusi mokslus užsienyje, tai esu baigusi akademiją Danijoje ir universitetą Anglijoje. Ir būtent šiuose dviejose įstaigose aš supratau, kad mokslas užsienyje yra orientuotas į žmogaus paruošimą jau į darbo rinką. Nes kai tik gavau bakalauro diplomą iš karto po baigimo, tikrai nepraėjo daugiau nei 2-3 savaitės ir aš gavau darbą. Nes visos paskaitos užsienyje, jos yra orientuotos į praktinį darbą ir jau tavęs kaip asmenybės paruošimą žengti į darbo rinką, kas yra nuostabu. Ir tai yra tik tai pliusas jūsų būsimiems tiek kolegoms, tiek įmonėms, kuriuose jūs dirbsite. Ir žinoma, pagrindinė priežastis, kodėl verta rinktis studijas užsienyje, tai anglai labai mėgsta sakyti quality, not quantity. Ir tai tikriausiai apibrėžia pagrindinę priežastį, kodėl būtent studijos užsienyje yra kokybiškos ir vertos kiekvieno tarptautinio studento dėmesio. Nes yra orientuojamasi į kokybę ir tos kokybės, atsiprašau, tos kokybės plėtra tolimesnėje jūsų ateityje. Keliaujame toliau ir labai trumpai noriu tikriausiai pasakyti už jūs visus, kad tikriausiai 14 iš jūsų sėdinčių už šio ekrano tikrai tikiu esate ambicingi, nuostabūs žmonės, bet giliai viduje jūs galbūt tikrai žinote savo studijų kryptį, bet galbūt šiek tiek abejojate. Ir būtent dabar norėčiau pasakyti, kad tai yra visiškai normalu, nes prieš renkantis studijų šalį, prieš pasirenkant pačią studijų kryptį, būtinai reikia viską labai ramiai ir blaiviai apmastyti, nes tai yra vienas svarbiausių žingsnių jūsų gyvenime ir tai toliau lems jūsų ateitį. Ir žinoma, renkantis studijų šalį reikia įsivertinti, ar jums tinka tos šalies kalba ir kultūra. Nes toliau mūsų prezentacijoje aš kalbėsiu apie tokias šalis kaip Vokietija, kur kai kurios įstaigos anglų kalba nedėsto, o dėsto tik vokiečių kalba, bet čia jau bus šiek tiek plačiau aptarta kitose mano informacinėse skaidrėse. Ir atsiprašau, ar toje šalyje jūs turite pažįstamų, kurie jums galėtų padėti pirmą laiką, kurie galėtų padėti su apgyvendinimu, su galbūt pačios kultūros pažinimu. Ir žinoma, reikia įsivertinti, ar ta šalis, kurią pasirinkote, turi norimą studijų programą. Nes ne visada pasirinkta šalis gali turėti norimą studijų programą, tuomet jau reikėtų galvoti apie planą B. Bet apie planą B mes jau šiek tiek plačiau pakalbėtume privačios konsultacijos metu, kai akis į akį kalbėtume apie jūsų poreikius ir norus. Ir žinoma, įsivertinti savo finansus.
Yra šalis, kur mokslas yra finansuojamas valstybės ir yra šalis, kur mokslas nėra finansuojamas. Ir tai jau, žinoma, priklausys nuo jūsų norų ir svajonių ir ar jūs esate pasiruošę mokėti už savo studijas ir už savo svajonę. Taigi, atsiprašau, judant toliau, atsakant į prieš tai mano užduotą klausimą dėl studijų pasirinkimo ir paties šalies, tai mes, kaip įmonė kalba, turime du testus, tokius labiau populiaresnius, kurie gali jums padėti išsigryninti būtent karjeros interesų sistemą, jinai padeda išsigryninti sritis, kurias jums būtų palankiau ir maloniau studijuoti. Mūsų karjeros interesų sistema padeda susiaurinti pasirinkimo plotį. Ir po konsultacijos jūs žinosite, kuriomis specializacijomis verta plačiau pasidomėti būtent jūsų, atsiprašau, vietoje. Ir žinoma, mes padėsime vien tik tai su tuo, kad jums nereikės ieškoti informacijos iš kažkokių kitų šaltinių ir viską rasite mūsų karjeros sričių žinyne. Šio testo kaina yra 30 eurų, kurios metu jūs gausite interesų profilį ir 45 minučių asmeninę konsultaciją, kurios metu jūs kalbėsite su vienu iš mūsų kalba profesionalių atstovų ir galėsite aptarti savo išanalizuotas sritis. Taip pat mūsų prigimčių ir intelektų sistema Multiple Natures padeda atrasti savo stiprybės, gabumus ir gebėjimus. Tai jau yra šiek tiek platesnis testas apie tai, kaip jūs galite rasti savo tinkamas studijas, karjeros kelią, hobius ar veiklas. Vienas iš mūsų konsultantų labai mėgsta teikti, jog žmogus niekada iki galo nėra pažinęs save ir būtent šis prigimčių testas ir padės jums šiek tiek atpažinti savo savybės, kurios galbūt nėra pakankamai išnaudojamos kasdienėse veiklose ir jas labiau išplėsti. Taip pat, žinoma, galima šį testą naudoti kaip įrankį darbuotojų parinkimų į įvairias pozicijas. Atsiprašau. Ir kalbant toliau ir tęsiant toliau mūsų šios nuostabios saulėtos sesijos skaidrės, pasižymėjome populiariausias studijų kryptis, būtent Europoje, kur mokslas yra dėstomas anglų kalba ir kur tikrai eilę metų kalba rekomenduoja savo, atsiprašau, studentus į tam tikras šalis, kur tikrai mes užtikriname tiek mokslo, tiek pragyvenimo kokybę ir tikrai norime pasidžiaugti, kad turime tiek daug nuostabių klientų, kuriuos konsultuojame kasdieną, kurie tikrai tiki šviesesnę ateitim ir renkasi studijas užsienyje ir nori studijuoti ne tik dėl savęs, bet ir dėl kitų gerovės. Atsiprašau. Ir mūsų šiandien ekskursija pradėsi nuo Didžiosios Britanijos ir tikrai žinau, kad šiuo metu tai yra viena iš tų šalių, kur yra tikrai hot topic, nes, kaip žinia, Anglija jau nuo sausio pirmos nebėra Europoje ir paskelbus Brexitą labai daug konsultuojamų ateities studentų išsigąsta tuo, kad negalės studijuoti Didžiojo Britanijoje, bet tai yra netiesa, nes gavus pre-settlement statusą galioja tos pačios finansavimo galimybės, kurios ir galiojo prieš tai. Ir Didžioji Britanija pasižymi tuo, kad yra viena geriausių pasaulyje mokslų, atsiprašau,
šalių ir tokie universitetai kaip Oxford arba Cambridge patys kalba už save ir tikrai čia labiau išsiplėsti nenorėsiu. Ir taip pat Anglija turi, Didžioji Britanija, Anglija, kaip jums tik patinka, vadinkit šią šalį, turi begalę pasirinkimų iš universitetų. Matote, šioje skaidrėje mes apytiksliai pažymėjome, kad yra apie 143 universitetai ir daugiau nei 50 studijų programų. Ir tai yra tikrai labai didelis pasirinkimas iš to, ką turi pasiūlyti Anglija. Ir Anglijoje yra puikia galimybė derinti darbą su studijomis, bei pačiose, jau kalbant, jeigu apie universitetus ir apie pačias studijas, tai yra sutelkiamas ypatingas dėmesys praktikai ir vis, kaip ir minėjau prieš tai, mokslas yra orientuotas į praktiką ir visos paskaitos dėstomos studijų metu yra vėliau išnaudojamas projektiniuose darbuose ir jūsų išmokta informacija yra naudojama praktikoje ir vėliau netgi panaudosite ir savo būsimame darbe, atsiprašau. Taip pat noriu dar priminti tiems, kas turi slaptą svajonę iškeliauti, studijuoti į Didžiąją Britaniją. Jūs dar turite laiko gauti pre-settlement statusą iki birželio 30 dienos. Dar galite aplikuoti ir gauti pre-settlement statusą, jeigu lankytės Didžiojoje Britanijoje iki gruodžio 30 dienos 20 metų. Ir kągi tai reiškia, gavę pre-settlement statusą, tai jūs laisvai galėsite išvažiuoti ir studijuoti Didžiojoje Britanijoje, gauti visas lengvatas, kurios buvo gaunamos prieš Brexitą ir žinoma, gyventi ir dirbti Anglijoje, derinant darbą su mokslu. Ir norint sužinoti šiek tiek daugiau apie pačias studijas Didžiojoje Britanijoje ir galbūt prireikus pagalbai, pildant pre-settlement status vizos anketą, visuomet galite kreiptis į mus, mes tikrai jums visada padėsime, patarsime, ką, kur, kaip ir kodėl užpildyti. Ir tikrai tikime, kad dar nėra per vėlu jums gauti šį statusą ir išpildyti savo slaptą svajonę mokantis Didžiojoje Britanijoje. Savo ekskursiją tęsėme ir keliaujame į Daniją. Tikrai tikiu, kad daugelis iš jūsų, kurie esate šiandien prisijungę prie šio webinaro, žinote, kad Danija būtent pasižymi tuo, kad mokslas yra nemokamas Europos Sąjungos piliečiams ir mokslo kokybė taip pat yra orientuota į praktiką, kur visos paskaitos ir visi seminarai, kurie yra dėstomi Danijos universitetuose bei akademijose, yra panaudojami praktikoje ir kažkokiose grupinėse darbose jau po seminarų. Taip pat, kas dar yra labai puiku apie Daniją, tai kad yra labai puikios galimybės gauti SU paramą, kuri yra student support parama, jeigu jūs dirbate nuo 12 iki 14 valandų per savaitę ir ši parama siekia iki 400 eurų, kas jums tikrai padės studijų metu, būtent derinant finansus su studijomis. Ir dar koks labai įdomus faktas apie Daniją, kad Danija yra labai žinoma dėl savo aukštos kokybės dizaino ir architektūros, nes visi puikiai žinote, kad skandinaviškas stilius šiuo metu yra labai populiaru ir būtent Danija tikrai tuo pasižymė. Ir be to turi apie 500 studijų programų anglų kalba ir 40 aukštųjų mokyklų, iš kurių galite rinktis savo studijas. Ir atsiprašau, taip pat noriu paminėti labai tikriausiai svarbų faktą šiai dienai, kad jeigu esate 12-okas ir jeigu planuojate studijuoti Danijoje, studijos jos prasidės jums rugsėjo mėnesį šiais metais, tačiau mūsų Danija priema
aplikacijas iki kovo 15 dienos, taip kad jeigu tikrai esate pasiruošę studijuoti Danijoje ir norite studijas pradėti jau šiais metais, rugsėjo mėnesį, norėčiau jūs perspėti, kad deadline'as yra iki kovo 15 dienos ir tikrai kviečiu jūs užsiregistruoti į konsultaciją su manimi arba su vienu iš mūsų kalba konsultantų, aptarti visas stojimo galimybes, kokių dokumentų prireiks ir tikrai galėsime jums padėti jau dar šiais metais išvažiuoti ir studijuoti Danijoje. Kita šalis, į kurią keliausime šiandien mūsų ekskursijos metu, yra Nyderlandai. Ir Nyderlandai yra viena iš tikriausiai tokių patrauklių šalių, kuriuose mokslas yra mokamas, tačiau galima gauti finansavimą ir yra daugiau nei 2000 studijų programų anglų kalba, iš kurių galite rinktis ir 53 aukštosios mokyklos, kurios suteikia puikias galimybės studijuoti ir taip pat derinti mokslus su darbu. Ir taip pat, ką Nyderlandai siūlo, tai 50% nuolaida pirmiems mokslo metams visiems tarptautiniams studentams, tai bus puiki galimybė pradėti mokslo metus ir įsivažiuoti į olandišką ritmą. Ir kas dar yra labai puiku, tai kad Nyderlanduose, Olandijoje stojimai vyksta visus metus. Ir tikrai, jeigu, kaip aš sakau, nespėjate į Danijos laivą, tai tikrai spėsime su jumis į Olandijos laivą ir dar yra tikrai puikių galimybių įstoti į aukštos kokybės universitetus ir pradėti mokslus jau šį rugsėjį. Ir toks galbūt labai įdomus faktas, kurį pati neseniai atradau, kad Olandai iš tiesų yra viena iš, jie priklauso 10 laimingiausių pasaulio šalių. Ir manau, tam yra tikrai puikios priežastys, kodėl. Ir gal Olandija ir maža šalis, tačiau joje, atsiprašau, gausų pasaulio garsų ikonų ir studijų kaina, taip pat joje, būtent Olandijoje, yra viena pigiausių Europoje, kur galima mokintis ir rinktis iš daug stiprių universitetų ir programų anglų kalba. Ir žinoma, norint įsigilinti, kokių reikia dokumentų stojimui į pačią Olandiją, Daniją, galbūt netgi į tą pačią Didžiąją Britaniją, mūsų konsultantai gali jūs pakonsultuoti ir padėti, galbūt netgi pildyti kažkokias formas, nes kiekviena šalis turi, žinoma, savo stojimo etapus, savo stojimo principus, bet galiu jūs tikrai nuraminti ir teikti faktą, kad mes pasiemame visą jūsų stresą ir padedame jums pildyti dokumentus ir padedame jums surinkti visus reikalingus dokumentus, norint išvykti ir studijuoti užsienyje. Paskutinė, bet ne ką blogesnė šalis, kurioje galima tikrai studijuoti anglų kalbą, tai yra Vokietija. Ir Vokietija yra pripažįstama kaip top 3 stipriausių išsilavinimų turinčių šalių ir turi puikias finansavimo galimybės, norint ir studijuoti, ir dirbti Vokietijoje. Mano taip pat vienas kolega labai dažnai mėgsta sakyti per webinarus, kad Vokietija lygu vokiška kokybė. O tai iš tiesų yra tiesa, nes Vokietija turi privačias įstaigas, kuriuose siūlo aukštos kokybės mokslus ir galimybės gauti finansavimą. Taip pat valstybiniai universitetai siūlo nemokamas studijas, tačiau reikalinga vokiečių kalba. Bet jeigu jūs esate įsitikinęs, kad jūsų vokiečių kalba yra tokia pat stipri kaip ir lietuvių, tai tikrai Vokietija yra viena iš tų šalių, kur galite rinktis
mokslus ir kurti savo ateitį bei didinti savo paties pranašumą šioje šalyje. Ir Vokietija yra taip pat viena iš tų šalių, kur universitetai yra orientuoti į praktiką ir turi sutartis su puikiomis kompanijomis, kurios suteikia studentams praktiką ir taip pat netgi kartais užtikrina jau esamą darbo vietą baigus mokslus. Taip kad Vokietija tikrai yra viena iš tokių pranašesnių ir šviesesnių šalių, kurioje mokslai gali būti ne tik kokybiški, bet ir jie gali jums paruošti jūsų galbūt netgi ateities gyvenamą vietą. Ir šią skaidrę tikrai labai mėgstu, nes labai daug yra mitų, žinoma, apie pačias studijas užsienyje, apie pačias šalis, galbūt kaip yra sunku įveikti kalbos barjerą ir kaip yra sunku mokytis anglų kalbą, tai iš tiesų nėra tiesa. Nes jeigu jūsų anglų kalbos žinios yra taip pat tokios pat geros, atsiprašau, kaip ir lietuvių, ir jūs esate pasiruošę kalbėti ir nebijote kalbėti angliškai, tai tikrai jums kalbos barjeras nebus barjeras, kaip aš sakau. Ir tikrai žmonės, kurie kalba anglų kalbą ir nebijo ją kalbėti, tikrai visada tą, kaip sakoma, studijų užsienyje mitą įveiks ir galės kitiems savo draugam pasakot, kad tai yra tikrai mitas. Ir dar vienas iš tų mitų yra apie pinigus. Žinoma, kas nemėgsta apie pinigus kalbėti, kad jų trūks ir pinigų, žinoma, visada trūksta. Bet tai, žinoma, nėra viena iš tų priežasčių, kodėl jūs neturėtumėte pasirinkti studijas užsienyje, nes kiekvienoje šalyje, apie kurią šiandien kalbėjome, tiek toje pačioje Didžiojoje Britanijoje, toje pačioje Vokietijoje, Danijoje, Olandijoje, darbas susirasti yra tikrai įmanoma ir studentams yra puikios galimybės susirasti darbą. Svarbiausia yra nepasiduoti ir ieškoti. Svarbiausia yra turėti labai gerai parašytą savo CV, gyvenimo aprašymą, ir nebijoti naujų iššūkių ir visada eiti tik į priekį ir nepasiduoti. Ir tikrai yra dar vienas labai galbūt netgi juokingas mitas apie studijas užsienyje, apie pažymius. Taip, tikrai pripažįstu, jeigu norint stoti į Didžiąją Britaniją, į tokias įstaigas kaip Oxford ar Cambridge, prireiks didelių balų, bet žinoma, įsivertinant savo galimybes, įsivertinant tai, kas jums tinka, tai, kas jums patinka, mes tikrai kaip įmonė, kaip kalba, užtikriname rasti jums tinkamas studijas, kur pagal jūsų pažymių vidurkį jūs būsite tikrai įvertintas ir neliksite ant ledo. Ir dar vienas tikrai labai didelis mitas yra tai, kad pačiam tvarkytis dokumentus bus geriau. Tikrai ne. Nes tikrai yra daug informacijos, kurią žinome mes kaip savo srities specialistai ir esame pasiruošę dalinti su jumis ir tikrai norime jums padėti kurti brandesnę ir gražesnę savo ateitį. Ir tvarkytis dokumentus patiems yra, žinoma, sunkiau, užima labai daug laiko, nes jūs nežinote kas, kur, kaip ir kodėl. O mes, kaip savo srities profesionalai, jau žinome kas, kur ir kaip ir tikrai galime jums padėti viską padaryti greičiau. Ir judant toliau, noriu labai trumpai pristatyti apie patį stojimą į bakalaurą ir ko būtent tau reikės. Tai žinoma, reikės 11 klasės pažymių išrašo iš mokyklos raštinės ir rekomendacijos. Viena rekomendacija iš mokyklos, motivacinio laiško, CV kai kuriems universitetams ir IELTS taip pat kai kuriems universitetams. Taip pat dar, jeigu tarp mūsų šiandienos žiūrovų už šio ekrano yra ir žmonių, kurie nori stoti į menus, tai būtent stojant į menus specialybę
reikia turėti savo darbų portfolio. Ir jeigu kyla klausimų apie patį reikalavimą, būtent apie tą portfolio, tai visuomet kreipkitės, mes tikrai jums padėsime ir atsakysime į norimus ir kilusius klausimus. Taip pat stojimas į bakalaurą labai priklauso nuo kiekvienos šalies ir Didžioji Britanija, Vokietija, Olandija, Danija turi tam tikrus universitetus, kur reikalauja visiškai kitų stojimo dokumentų, taigi čia vėl priklauso nuo jūsų poreikio, į kokį universitetą stosite, į kokią sritį, į kokią specialybę ir į kokią šalį. Ir vėlgi grįšiu pasikartojant, kad mes būtent kalba studijų užsienio koordinatoriai padėsime jums ir atsakysime į klausimą, kokiusgi reikia dokumentus siūsti į tam tikrus universitetus ir tam tikras šalis. Ir kodėl verta stoti su kalba? Tikriausiai norėčiau kalbėti apie tą žmogeliuką, kuris šypsosi. Nes visgi stojimo pats procesas turi būti tik pozityvus ir tik su šypsena. Ir būtent stojant su kalba, mes pateiksime jums visą reikalingą informaciją ir užtikrinsime, kad jūsų stojimo visas etapas būtų malonus, o ne stresinis. Ir būtent noriu paminėti tai, kad mūsų paslaugos yra nemokamos ir mes kaip savo srities specialistai turime daugiau informacijos, nei turi internetas ir daugelį metų jau padedame eilę studentų užpildyti šiuos dokumentus ir tikrai tikime, kad padedame kurti brandesnę ateitį. Taip, kad tikrai kviečiu registruotis į mūsų konsultacijas, kurios, kaip ir minėjau, yra nemokamos ir galite tai daryti internetu arba telefonu. Ir mes jums tikrai galėsime patarti, padėti ir atsakyti jūsų klausimus. Ir taip pat noriu jūs visus klausančius šiandien pakviesti į mūsų webinarų ciklą Misija įmanoma. Ir nuorodą galite rasti mūsų kalba LT informacinėme puslapyje. Tai yra webinarų ciklas, kuriame kiekvieną savaitę turime tokius webinarus, kaip turime šiandien. Vienas iš jų, žinoma, šią savaitę yra apie studijas Europoje anglų kalba. Taip pat turime jau įrašus iš buvusių webinarų, kur mes kalbėjome su įvairiais studentais iš Europos studentais, atsiprašau, ir studentais, ir pačiais universitetais, kurie kalbėjo apie pačias studijas ir pristatinėjo jas. Taip kad šis webinarų ciklas būtent yra sukurtas jums, jisai yra sukurtas jums kaip moksleiviams, tėvams, galbūt netgi mokytojams, kad jūs pasisemtumėte šiek tiek daugiau žinių apie pačias studijas užsienyje ir suprastumėte, kodėl atsakymas į ar reikia, ar verta studijuoti užsienyje būtų tik tai taip. Ir žinoma, taip pat jūs labai noriu visus pakviesti užsiregistruoti į mūsų kasmetinę išsilavinimas ir karjera parodą, žinoma, atsižvelgiant į šių metų pandeminę koronaviruso situaciją, ši paroda vyks online ir turime begalę daug informacijos sukaupę iš universitetų, kurie pristatys būtent, ką dirba savo srities specialistai ir ką reikėtų rinkti studijuoti, jeigu norėtumėte dirbti tam tikroje sferoje. Turėsime tokius pranešėjus kaip Paul Demiko, Simona Cim ir mūsų kaip kalba įmonės atstovus, kurie kalbės apie karščiausias šių dienų temas ir žinoma, mūsų parodos metu galėsite išsigryninti, galbūt netgi atrasti save, susipažinti su universitetais ir klausti klausimų. Ir tikrai šiai dienai labai norėčiau visiems padėkoti, kas prisijungė. Šiuo metu, matau, turime 11 prisijungusių. Šioje skaidrėje matote mano kontaktus, galite man skambinti, rašyti,
Taip pat matote mano Instagram paskyrą, galite ir per Instagramą susirasti ir stebėti mūsų kalba interaktyviasias naujienas. Ir jeigu turite kažkokių klausimų, būtent apie šį webinarą, kurį išklausėte šiandien, galbūt turite kažkokių pastebėjimų, kažkokių klausimų, kaip ir minėjau, tai dabar yra jūsų laikas juos užduoti ir tikrai esu pasiruošusi visus jūsų klausimus atsakyti ir tikiu, kad po šio webinaro visi tie, kas manęs klausėsi, mes dar su jumis bendrausime galbūt per Zoom meeting, galbūt jau netgi gyvai. Ir aš tikrai tikiu, kad galbūt jeigu ne aš, tai mano kitas kolega padės būtent tau išsirinkti tavo ateities šalį, kur tu mokysies ir kur tu dirbsi, o galbūt netgi pragyvensi visą savo likusį gyvenimą. Taigi va, kol kas matau klausimų nėra, matau Gabrielė padėkoja už pristatymą, ačiū tau, kad manęs klausiai Gabrielė šiandien, kilus klausimams, kaip ir minėjau, tikrai drąsiai skambinkite, drąsiai rašykite, į visus jūsų klausimus atsakysime, jeigu aš asmeniškai negalėsiu atsakyti, tai būtinai jūsų užklausą perduosim į patikimas rankas. Dar laukiam karštų klausimų, bet karštų klausimų, kaip matau, nėra. Ir labai tikiuosi tikrai, kad mūsų, tie, kas klausosi mūsų webinaro ciklo, esate pakankamai informuoti apie visą studijų procesą ir ačiū ir tau, Emilija, kad prisijungiai šiandien. Ir labai tikiu, kad kartu mes galime kurti tikrai šviesesnį ir brandesnę ateitį. Taip. Matau, kad prisijungusiu tampa vis mažiau ir mažiau, o klausimo taip pat nekyla. Tai palieku šią skaidrę dar tiems, kas manęs klausosi, kas mane mato. Užsirašykite mano kontaktus, jeigu po webinaro netyčia naktį prabusite ir suprasite, kad turit man klausimą, o galbūt netgi apsispręsite su savo studijų programa ir šalimi, kurioje norėtumėte studijuoti, tai drąsiai rašykite, bendraukime, kalbėkimės ir tikrai noriu jums padėti priimant šį labai svarbų savo gyvenime sprendimą ir tikiu, kad kartu mes galime daugiau. Aha, matau, kad mūsų liko tik 5. ir jeigu jūs neturite klausimų apie patį webinarą, tai aš tikrai noriu jums dar kartą labai visiems padėkoti, kad šiandien prisijungėte, išklausėte mane ir linkiu visiems gerų mokslų, gerai išsilaikyti egzaminus, tikrai viskas nėra taip baisu, kaip jūs galvojate, viskas yra tikrai žymiai geriau ir gražiau. Išsilaikė, jeigu esate dabar 12-okai išsilaikę egzaminus, tikrai pajausite tą, kaip sakoma, akmuo nuo širdies nukrito, tai jūs tikrai tikiu, kad pajausite tą ir galėsite kurti savo ateitį jau po mokyklos tokio, kokio ją įsivaizduojate. Taigi va, norėčiau šį seminarą, webinarą, pamoką, ekskursiją šiai dienai užbaigti ir, kaip ir minėjau, jau tikriausiai net neskaičiavau kiek kartų labai daug. Jeigu turėsite klausimų, visada drąsiai kreipkitės, mes tikrai esame čia jums, kad padėti ir užtikrinti gerą ir brandžiai jūsų ateitį. Su šiuo ir noriu atsisveikinti ir palinkėti visiems gražaus vakaro. Ir sėkmės.